Sveiki gyvi. Kovo pradžioje vykstame į humanitarinę misiją Filipinuose. Taigi, ką mes ten veiksime? Pirmiausia, tai bus medicininė misija, dėl to mūsų gydytojai teiks medicininę pagalbą vaikams, šeimoms. Neįtikėtina, tai labai saulėta šalis, labai palankus klimatas auginti daržovės, bet vaikai stokoja elementarių vitaminų. Dėl to mūsų pagalba, medicininė pagalba, gydytojų konsultacija, mokymas yra nepaprastai svarbus dalykas. Mes taip pat darbuosime su vaikais, mokydami juos higienos įgūdžių, elementarių svarbių dalykų, taip pat mokysime juos prevencinių dalykų, mokysime apie saugų elgesį su savimi, su kitais žmonėmis, žaisime su tais vaikais, bandysime socializuoti ir edukuoti juos. Mes taip pat norime dirbti statybose ir paremti Hope Centers infrastruktūrą, palaikyti, sustiprinti ir šiek tiek pasidarbuoti iš pėties su plaktuku ir vinimis rankose. Taip pat mums labai svarbu padrasinti ir palaikyti ten dirbančius žmonės, savanorius, daugybę, visą infrastruktūrą, visą tinklą savanorių, kurie tenai darbuojasi. Mes norime padrasinti juos ir palaikyti, pasidžiaugti tuo, kad jie daug metų ištikimai tarnauja vargingiausiams savo šalies ir savo bendruomenės žmonėms. Taigi toks mūsų tikslas. Tokie mūsų darbai laukia Filipinuose kovo pradžioje. Jeigu norite paremti mūsų misiją, galite aukoti, galite paremti mūsų priemonėmis arba tiesiog galite palaikyti mūsų maldoje. Paremkite mus.